Pavelo rankose bomba, galinti sugadinti net ir tobuliausią pasimatymą. Kaip vaikinas įsisuks iš šios keblios situacijos, priklausys nuo to, ar mergina turi humoro jausmą ar ne. Labas. Labas. Rūta. Labas. Malonu. Malonu. Ausys geros. Labai geros. Ir lūpas galius, ne? Ką iš to nėra, tu? Patrabūdė, nesiskundžiu. Šiaip jisai gan dailus yra, bet kaip ir sakiau, iš pradžių pasirodė, kad jisai, kadangi žino, kad gerai atrodo, ne, tai bus ir drąsus, bet nebuvo jis labai drąsus, o man patinka drąsus. Iš kur esi? Šiaip studijoje Kaune, bet gyvenu Floridoje. Matai. Tai čia atvažiuoju mokintis. O, ir ką mokinės? Tuos konkursus akademijoje, apie sportą. Tai ką tu sportas? Sistemos. Banglintės. Tai tu gal sportininkas, kas nors buvai ar ką? Taip, labai dėmios banglinti. Jau daug metų sportuoju. Šiaip, kiek sužinau, kad jie yra patys sportininkai. Šiaip aš pats sportuoju 9 metus ten zdo, banglintės ten ir sakyta. Ir aš manau, kad jeigu jūs sportuojate, mano bus aktuali tema ir įdomi ją ir man pašnekėti apie sportą. Sakyk, o tai kuo tu kieta, o kuo tu gali pasigirti? O kuo tu gali pasigirti? Na, aš irgi sportuoju, mokausi. O ką tiksliau? Tiksliau? Ta prasme. Ką sportuoji? Šaškiam, šakmatais? Sportuoju dėlaičio žymą. Dėlaičio žymą, kiek jau bet? 15 metų sportuoju. Tai kodėl apie tave nieko negirdėt? Kodėl apie tave nieko negirdėjom? Kodėl apie tave nieko negirdėjom? Gal nerašo nieko, aš tai nesigiriu. Aš pastebėjau, kad pas jį nuo pat pasimatymo pradžios iš tikrųjų drebėjo rankos. Nepatinga man, kai taip drebo jos. Matai, kadangi esu drasi, neturi gėdos jausmo, vis laiką sakau, ką galvoju. Sakyk, gal ir nuoga vaikštai namuose? Tai man kažkokių problemų žinėjai. Sakyk, tai gal ir nuoga vaikštai namuose? Šaunuoliai, aš ten prie pėsit turbūt, pavyzdžiui, turiu ten baimės, ne tiek esu drasus. Bet sakyk, o tu namuose nuoga vaikštai? Ai, tiesiog aš vis laiką, kur einu, tai... Negalvoju apie tai, ar man ten bus blogai, ar gerai, tiesiog einu, žinai, taip neutraliai. O sakyk, o tu namuose nuoga vaikštai? Kaip tu namuose vaikštai? Ką? Jeigu tokia drasi irgi nuoga gal vaikštai? Ne, ne vaikštai namuose. Tai gal tu nedrasi, gal tu meluoji? Nu tai, tai čia drasimus pasižymė, jeigu nuoga vaikštai? Naudos galvau, tai yra paplomai, kaip reikia vest per pasimatymą, ko reikia sakyti, ko nereikia sakyti. Ko taip piktai kalbi? Sakyk, ko taip piktai? O ką tu, pavyzdžiui, manai apie šokius, kodėl neišok, pavyzdžiui, labai patinka? Nu tai nušok, ta prasme, neprofesionaliai, bet tai man gerai išnei. Gal galėtum pašokti man ką nors? Pavyzdžiui, galėtum man pašokti, na... Dabar. O ką? Ne. Taigi drąsėsi. Nu, tai kas aš tingi. O, tai tingi? Žinok, jinai yra melagė ir yra nedrasi. Žinok, kad jinai yra melagė ir yra nedrasi. Daryk tą dalyką, na. Tiesiog, jeigu jinai klubą, ne, tai automatiškai groja muzika, kuri tau patinka, tai ir tu šoki, ne. Tai va. Nu, kalbėjom apie šokius. Iš karto, jeigu moki šokti, tai jau iš karto, reiškia, aš jam turiu demonstruoti, kaip aš moku šokti ar kažką. Nu, man tai juokina. Nu, sakyk, tai pasakyk man tokį dalyką. Kada išsiskyrėjai su paskutiniu savo vaikinu? Sakyk, labai žinok, tyliai išneki. Taip. Man patinka, kai vaikinai garsiai išneka. Garsiai paklauskai, kada išsiskyrėjai su paskutiniu savo vaikinu? Esu tokia būda, kad aš nereikiu, nenoriu ten pramušti žmogų ten kalbantį ar kažką. Aš dažniausiai išneku taip, kaip aš manau ramiai. Aš tikrai dėl to nesijaudinu, kad, pavyzdžiui, ten jai trūko to balso ar garso ar ko. Man tai buvo normalu. Gerai, paklausė garsiai, kada pasinkiausiai skiriasi savo vaikinu? Ką? Aš? Nu čia dabar. Ar aš kas tu sakti? Ką? Aš būtų iš visu, žinai, kas yra, man labai nepatinka, jeigu, pavyzdžiui, vaikinai kalba apie buvusius, ane? Manau, kad tai yra nemadagu. Sveik, aš tai laisvai kalbu apie savo buvusias. Man nėra ko slėpti. Man tai, pavyzdžiui, nėra ko slėpti. Ne? Taip. Tai aš tuos ir neklausiu, tai jį. Paklausė dėl jos buvusio, todėl, kad man buvo įdomu, nes pagal jos elgėsi, kaip į save ten per pasimatymą vedė, tai man labai įdomu buvo sužinoti, kada paskutinį gau, nes tokia, nežinau, kaip rodė, kaip nepasiekė, man, pavyzdžiui, labai tai būna taip nervina. Tai o ko tu nervuojasi, sakyk, o ko tu nervuojasi, ko tu bijai? Ar aš nervuojasi, aš tai pasakau. Tu atrodai, kaip ką tik išsiskyrusi su vaikinu, sakyk. Nu, atrodo, kaip ką tik išsiskyrusi, žinok. Ne, nu gal, žinai, vis tiek. Nu, tai gal. Ne, iš šio tokio.
Tai geriau prisipažinkam, mėlo, tada. Aš negalvoju. Žiūrėk, kalba apie buvusius kažkaip man... Nu, aš nemėgstu apie jos kalbėti. Kas buvo tas? Ne jų reikalas. Paklaus, kiek draugių jinai turi. Taip, tu mane pakvietė į pasimatymą, ne? Tai tu manęs klausinė turi? Tai aš klausinės, tu negi gali aš kaip kokį sąrašą dabar atnešę tavo... Ne, tu žinai, ta prasme, kaip būna, jeigu žmonės, kaip pasakyti, randa bendrą kalbą, ne? Tada gali būti kažkas toliau. O kai žmonės tiesiog ateina į pasimatymą ir tyli, reikia galvoti apie ką kalbėti. Tai tu patyrinį ieškai? Aš matau, kad tu neieškai kelią pas mane. Aš manau, kad tu neieškai pati kelią pas mane. Visą laiką aš turiu kažką daryti. Ne, tai aš nesakau. Taip... Ne, tai aš turiu gausinėjai. Atrodo, aš nekalbu. Bet tu neieškai kelią pas mane. Tu neieškai tikrai kelią. Šiaip apie praeitį aš tik truputį paklausiu jos tik apie vieną paskutinį vaikiną, daugiau nieko neklausiu jos. Bet jeigu jai tai sutrūkti ar nepatiko, nu tai tie, žinu. Klausyk, man labai įdomu paminti, mačiau tavo nuotrauką. Ne? Taip. Ir man labai įdomu būtų sužinoti. Kokią nuotrauką matytų? Nu, čia kai rodėte, kur esi su vestuvinė suknelė. O ne? Šitą rodė, taip. Labai gerai, jis klausyti. Aš tam patoks pasirodės. Jis šaunuolis. O nenorėjai šitom kažką pasakyti, man pavyzdžiui? Ne. Ne, tikrai. Tikrai. Šiaip, kai tikės pamatyti nuotrauką, nu, normaliai, arba, pavyzdžiui, veidą besišypsantį, arba kūną, nu, visą, kas dažniausiai būna. Bet kai tu pamatai su vestuvinė suknelė, aišku, nu, tokio amžiaus man, kai, nežinau, man tai buvo kažkiek keista ir labai būtų įdomu jis paklausyti dėl to, pavyzdžiui, kodėl būtent su vestuvinė suknelė. Ką tu šitą priimti? Svarstyklės. Vat, ir noriu taip, tau nereikės intestot, bet nu. Padavim tokį žaidimą, pavyzdžiui. Ir jeigu kas palaimės, turės arba kažkokį klausimas, arba kažkokį norą. Gerai? Nu. Kas va taip su rankom ištumsi kiek? Gerai? Pavyzdžiui, kiek aš ištumsi, kiek tai ištumsi? Ta prasme, kuo daugiau suspausti taip, jas? Taip. Nu. Pavyzdžiui, at, matysi, kiek aš ištumsi? Tai svarstyklės, man jis parodė, galvojau, man lieps ant jų lipti. Tai galvojau, ne už ką, aš ant jų nelipsiu ir galvojau, iš visko jis jas atsitempė. O kai jis pradėjo spausti jas, aš tiesiog norėjau, gal parodė, kokios tvirtos rankos. Žiūrėk. Kiek buvo? 80, dar ką dar pradėjau, mačiau. 75, ne, 6. Gerai, tavo eilė dabar. 6. Nu gerai, 76. Gerai, aš visą dar pažiūrėsiu. O jeigu nai 90 išspaus? Ne, tu savo. Ne, išspaus, 90. Ką tu žinai, žinai, moterį šiais laikais stiprios? Nu. Kie? Man rodo 25, rodo. Kie? Žiūrėjau, gerai, daugiau už tave. Labai gerai, tu tik labai gerai. Tai iš kutų, tai tik 6 padarėjai. Kai reikėjo per pasimatymą kažką su svarstyklėm nuveikti, kai pasiūlyju jai suspaust, aš manau, kad neblogai tai sužaidė ir manau, kad visai įdomiai pavyko. Tai gerai, kaip nu, supratau, kad aš pralaimėjau. Tai gaunasi. Gerai, tai tegul sako, sako savo norą. Ko nori? Iš tavęs? Aš manęs nežinau, nu, arba klausimą, ar kokį. Klausimą. Ką yra? Ką tu nori? Gali padainuoti? Gerą pasirinkau, žinau, nori. Žinau, su dainavimu. Normaliai, žinai, atsistok viską ir kaip koks nors, ką žinau, Dima Bilan, pavyzdžiui. Lietuvai numerą atzinu. Ką? Nu, nežinom, pavyzdžiui, kaip, nu, man įdomu būtų, iš šios pusės, pavyzdžiui, išgirsta, jeigu, pavyzdžiui, sulo man dainuot, nors žino, kad nesu dainininkas, tai man įdomu būtų, kaip jis sudainuotų tą patį. Atstok normaliai, žinai, kaip jis iššoka, viską. Aš tau parodysiu vieną judesį, kaip jis šoka. Nu. Kad judesį parodysiu. Ir dainuok ir šoka pačiu. Aš nežinau, kokia daina, žiūrėk, kaip judesį žinok. Nu. Žiūrėk, pa, tu dainuok, gerai? Aš dainuosiu, tu pralašai, tu ir dainuoji. Aš darau judesį. Ne. Nu, da. Tu dainuoji. Da. Nu, ko tu dėjai? Aš? Jeigu tu pralašai, tai tu ir dainuoji, tu dainuoji, tu ir šoki, tu mane stebintui. Gerai, tvarkuosi, viskas tvarkuoji, tvarkuoji, rodi ką reikia. Žiūrėk, žiūrėk, vis daro, taip, matai? Bet jis taip automatiškai, tik paprašiau ir iškart stojosi ir jau, sako, ir pašok, tai gerai, jeigu ir pašok nori, tai davai. Bet jam sunkiai gavosi, ką aš žinau. Tam, pavyzdžiui, never, never let you go, ne? Po to, pavyzdžiui, ten sako, šoka, šoka ir pačiam galėtai, pavyzdžiui, ką ne tai daro? O kur aplodismentai man bus? Nu, dar
dar daug tobulintis reikia, labai daug. Ne, tai tu man pasakyk, kai taba per šio momentu padaryta, aš tau pasakys, padainuk man kokią Sarah Connor lėtą dainą. Aš nesara ponė. Nu, tai o aš Dima Bilanto panašus. Nu, tai va, nu. Kai paklausė tokio dalyko, kad reikia tą ir tą padaryti, nu, aš taip pasijaučiau, kaip tarsi, nežinau, kažkiek ir neigiamas toks poveikis buvo iš jos, kad kažką norėjo, kad mane sužlugdytų tom ar ką, kad nežinau. Klausyk, aš tau siūlau, žinok, už pirmą pasimatymą išgerti tau iki dugno, nes žiūrėk, pavyzdžiui, aš, matai, gal tai, kai aš norėsiu, dar išgersiu? Ne. Aišku, tai niekur neskubi. Nu. Kaip sako, man laimingi žmonės laiko neskaičiuoja. A, ne, tu čia laikos klausimas čia yra. Nu, ką aš žinau. O ką čia reiškia tas iki dugno? Pas mane nežinau, Kaunei taip gal nėra. Man taip niekas niek, nu, ką aš žinau, nesako, gerim iki dugno. Aš negeriu, tik tai šampaną. Va, nori to kokią vieną dovaną padarysi? Nu. Atminčiai. Nu. Pavyzdžiui. Va, jeigu, kaip, pavyzdžiui, nustebint ir ekstremaliai, pavyzdžiui, tai nėra ką veikti, pavyzdžiui, turi tik, pavyzdžiui, popieriaus galvą. Žiūrėk. Paimam šitą, sudėliojam per pusę. Ilgų tavo rankos įbrėba. Va, kažkas tokio, tokio. Bet vis tiek kažkas. Ačiū. Visai nieko, žinau, gražiai visai. Kaip dėl tavęs? Ką? Kaip dėl tavęs? Ne. Gerai, ačiū. Prašau. Galiu pasakyti, manau, kad gėlė bus atminčiai. Manau, apsvarstysi mūsų pasimatymą. Tikrai buvo malonu, nes tai kažkas nepavyko, kažkas pavyko. Viską būna, aišku, atsiprašau už jaudalį irgi. Ir manau, kad dar susitiksim. Mm? Gerai. Gerai. Taip. Ate. Ate. Buvo malonu. Man reikia. Ate. Kaip sakė Gytis, moteris sunku suprasti. Todėl